Lietinga šeštadienio popietė, Delfi televizija pradeda tiesioginę transliaciją iš geografinio Lietuvos centro. Esame Kėdainiuose, štai čia šioje arenoje po kelių akimirkų BetSafe LKL pirmenybių pirmosios Nevėžio rungtynės namuose. Iš įvairių aikštės vietų puikiai juda kamuolys ir po krepšių įkirtęs Arminas Urbutis. Vienas prieš vieną, Jorgas Kalaidzakis nesužaidė, čia iš toli Arminas Urbutis. Vyriausias ir labiausiai patyręs. Bandė Arminas susikurti progą pats. Čia Gebenas iš eigos, puikiai kūno plastika ore. Jotis Kalaidzakis, Urbutis, kaip drąsiai graikas kerta po krepšiu. Čia priverstinis taiklus Laurino Bieliausko metimas. Rokas Jokubaitis pirmą kartą ištėje kartu su Luku Lekavičiumi. Gynėjų pora, kokį perdavimą iškiša Lekavičius. Padaręs vis. Kazakauskas. Vėl vienas prieš vieną, vėl nugarą į krepšį. Ir dar kartą sėkmingai Julius Kazakauskas. Kalbėjom. 5-0 atsakomasis spurtas ir vėl lygu. Jokubaitis. Puikiai Rokas. Pulsuojantis kamuolį. Urbutis tik pasirodęs aikštėje, nebuvo pasiruošęs. Jucikas nuima kamuolį Milakniui nuo galvos. Įgina Nevėžį švariai. Bėk ir mesk, žaidžia abi komandos. Jo, Jorgas Kalaidė. Grigonis, 2 sekundės reikia mes priverstinai, Marius Marius Grigonis. Siūda kamuolys, lydai laisvas. Tik pataikyt reikėjo, Kazakauskas šį kartą pralaimi kovą dėl kamuolio. Sekas lydai. Pavimai sukurtų progų daug. Čiamas tiesiai varžovams į rankas. Atiduoda kamuolį. Ir už tai moka 3 taškais, Geso 3 taškis ir Žalgiris kyla. Dar kartą Čiamas klysta, labai atviras ir nuspėjamas jo perdavimas čia lydiai. Iš eilutės 18-asis jo Zakausko. O čia dar ir Lekavičiaus. Tai prarastas kamuolys, Kazakausko šau tęsiasi. Į žmogų labai agresyviai, pono Jotis. Lekavičius iš toli. Pataiko Lukas, pirmasis jo tritaškis. Dar kartą Lukas laisvas. Taip, aukštai kyla Kalaidzakis. Panajotis šį kartą. Ir vienas prieš vieną įveikia Roką Jokubaitį. Urbutis. Kalaidzakis. Kaip agresyviai prieš Martino Gebeną. Gebenas prieš Urbutį tikrai gali sužaisti. Rokas Jokubaitis. Nutraukia Žalgirio nesėkmių seriją, sugražina 17 taškų pranašumą akcijas. Džokas Lendeilas po Gebeno rezultatyvaus perdavimo visgi Valkų. Iš karto Balčiūnas klysta ir iš karto už tai Žalgiris baudžia varžovus 2 taškais. Artūras Milaknis pataiko iš pokrepšio. 7. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Sveikinimai Kauno Žalgiriui. Trečioji pergalė iš tiek pat galimų. Nevėžis patiria antrąjį pralaimėjimą ir sensacijos nesukūrė, tačiau parodė kovingą charakterį.